Tikrai jau patyrus žaidėjas esu, bet dar nebuvau žaidus tokioje atmosferoje ir prieš tiek daug žmonių. Ir gyvom koncerte dalyvauti apšilimo metu, ta prasme, širpai ėjo ir rūbiniai sakiau panom, kad pasidžiaukim, kad galim šitai patirti ir vertinkim tai, nes tikrai spūdinga ir ilgai prisiminsim šitą momentą. Jo, ir matėm, kad Lenkės daug laimėjo prieš jas, toksai, žinom, kad varžovas gan silpnas, bet žinom ir sistemą, kad reikia laimėti ko daugiau, kad galėtumėm patekti į tą čempionatą, tai tikrai esam susikaupusios, atsistačiusios po praeitų varžybų ir bandysim visų pirma laimėti. Žinom, kad reikia vertinti varžovą ir laimėti ko daugiau. Nu, jos turi kitą amerikietę negu praeitą langą, kuri yra daugiau su kamuliu. Manau, kad jinai galės imtis daugiau iniciatyvos, man gerai pažįstama žaidėja ir rungtyniavusi Ispanijoje tikrai labai gera žaidėja ir gali, nu, gali, vienas žmogus kartais gali laimėti varžybas. Mes už Lietuvą!